Baigėsi pirmasis metų mėno ir vis arčiau naujojo futbolo sezono pradžia. Jam pasirengimą pradėjo ir Tauragės Tauras. Reprezentacinė mūsų miesto komanda į pirmąją šių metų treniruotę susirinko jau sausio 5 dieną. Šiandiena futbolė tokia. Žaidėjai nuolat migruoja, ieško finansiškai palankesnių sutarčių, tad prieš kiekvieną futbolo sezoną klubams tenka burti kone naują komandą. Tauras neišimtis. Pasibaigus praėjusiu metu sezonui, mūsų miesto ekipa paliko ne tik 14 žaidėjų. Pasibaigus kontraktui, jo nebepratėsi ir dviejus metus komandą treniravęs vyriausiasis treneris Gediminas Jermalavičius. Tad klubo vadovams teko dairytis naujo komandos vairininko. Šį kartą pasirinktas futbolo specialistas iš Italijos. Giovanni Scanu dalyvavo jau pirmojoje Tauro treniruotėje, po kurio laiko suderinus visus klausimus su šiuo treneriu pasirašytas kontraktas. Tad vyriausiai trenerį Tauro ekipą jau turi. Dabar vyksta intensyvi žaidėjo atranka į pagrindinę bei antrąją komandas. Treniruotėse, kurios vyksta tiek klubo bazės uždaroje salėje, tiek senajame miesto stadione, tačiau ant naujos, tik praėjusių metų pabaigoje įrengtos dirbtinės vėjos, pluša 25 žaidėjai. Dar prieš savaitę jų buvo daugiau – 30. Tačiau vieni jau išvyko į kitus klubus, su kitais Tauro komanda nutarė sutarčių nepasirašinėti. Tauro peržiūroje ne tik futbolininkai gimė Lietuvoje. Su komanda treniruojasi žaidėjai iš Egipto, Portugalijos, Baltarusijos ir net Jungtinių Amerikos valstijų. Liko komandoje keletas žaidėjų, kurie žaidėjoje ir praėjusiame sezone. Po traumos atsigavo ir su komanda kontraktą pratėsi jos kapitonas Tomas Sirevičius. Sutartis pasirašyta ir su į ekipą po pertraukos grįžusių patyrusių gynėjų Mantu Leikiu. Dabartiniu metu kontraktų su Tauru turi 14 žaidėjų. Tarp jų ir perspektyvus futbolininkai iš Tauragės – Lukas Martišauskis, Egidijus Aurylą, Deividas Šimkus, Karolis Kuliešius. Artimiausiomis dienomis žaidėjų skaičius, su kuriais bus pasirašytos sutartys, turėtų padidėti. Tauras treniruotės pradėjo jau sausio 5-ąją. Sužaistos jau keletas sužaista draugiškų rungtynių, kontrolinių tokių rungtynių, sakyčiau. Tačiau tai nėra dar tikrasis veikiausia komandos veidas. Vis dar ieškoma žaidėjų Taurui, ar ne? Taip, į komandą vis atvažiuoja naujų žaidėjų į peržiūros. Pakol kas iš naujų žaidėjų, kurie atvažiavė, nėra pasirašyta nei su vienu kontraktu. Visi yra stebimi, žiūrimi, vieni išvažiuoja atgal, kiti lieka ilgesniam laikui. O iš praeitų metų komandoje yra likę Lukas Martišauskis, bet jis traumuotas dabar šiuo metu. Lukas Bielskis yra po traumas irgi dabar tik tai pradėjęs lapkričio mėnesį sportuot. Darbūris jaunimą, vartininkas Mantas Gintalas ir kiti visi tauragiškiai. Kiek žinau, su klubu taip pat sutartį pasirašė ir jos kapitonas po traumas taip pat atsigavęs Tomas Sirevičius. Ką dar galbūt matysim iš praeitos komandos sudėties? Taip, Tomas Sirevičius pareiškė norą ir liko šiam sezonui Taurė. O daugiau iš Tauro turėtų grįžti ir vartininkas Borisenka, pernai atstovavęs Taurą. O dėl kitų žaidėjų yra išvažiavę į peržiūrus, ieškosi kitų klubų, yra vedamas derybas. Konkrečiai šiuo metu nieko negalim pasakyti. Kada jau pradės ryškėti komandos brandolys, ar sunku, ar čia galbūt treneriui šitas klausimas reikėtų jį užduoti? Manau, kad po vasario pirmą bus komanda daugmaž sukomplektuota, nes vasario pirmąjį dieną jau sidaro langas Europai, daugelį valstybių ir žaidėjai baigia klaidžioti ir paprastai jau apsistoja. Kągi džiugu bent jau, kad šiuo metu jau klubas turi naują trenerį ir trenerį iš užsienio. Tai italas, kodėl būtent pasirinkote jį? Rinkomės iš kelių variantų, ieškojom ir aišku lietuvė visų pirmoje eilėje, bet nepavyko susitarti su lietuviais, o buvo keletas užsieniečių. Nu, galima sakyti, italas pareiškė didžiausią norą ir sutiko atvykti po derybų, pokalbių. Pažiūrėjom, kaip veda treniruotės, jo darbą. Nu ir žmogus turi didelį norą dirbti. Seniai tokį norą matėm iš ko, kad taip norėtų dirbti žmogus, stengiasi. Ir suteikėm šansą. Na, draugiškose tose kontrolinėse rungtynėse Taurui nepasisekė. Kokia teko kalbėti su treneriu, kokia jo nuomonė, kokie minusai dar komandoje matomi?
Taip, kalbėjom su treneriu, diskutavom po tų abiejų varžybų. Išvadas daryti labai sunku, nes praktiškai neturim nei vieną vidurio saugą. Lukas Martišauskas, kur pernai mūsų pagrindinis saugas buvo vienas, jis traumuotas ir nežaidė. Vienas varžybas ten žaidė nepilną kėlinį ir atsinaujino traumą vėl. O vidury žaidė gynėjai sauguose. Tai praktiškai komandos braišą negalima pastebėti. Antras dalykas, stengiamės leisti atvažiausiam kuo daugiau pažaisti įvairios pozicijos. Jie žaidžia ne savo pozicijose, nu ir to žaidimo negali būti. Mes, mum kiti visai uždaviniai, pažiūrėti, kaip atrodo mūsų atvažiavę ir atsirinkti geresnius žaidėjus. Na ir kaip manote, aišku, toks klausimas dar galbūt ankstyvas, bet žinot, žiniasklaida viską nori žinoti. Kaip manote, ar pavyks vis tik surinkti šiemet pajėgesnę komandą nei praėjusiais metais? Ir ar leidžia pagaliau tai padaryti klubo finansinės galimybės? Nežinau, bus pajėgesnė komanda, ne čia atsakyti negalima. Galima bus kalbėti tik tai lapkričio mėnesį po sezoną, jinai buvo pajėgesnė ar ne. Pajėgumą, man atrodo, parodo lentelė. Mes atrodė, kad turėjom gan įvairių žaidėjų ir gerų žaidėjų šiemet, bet užėmėm žemiausią vietą A lygoj, kokią esam dalyvaudami A lygoj. Buvom ketvirti, penkti, dabar septinti. Tai tas pajėgumas, aš visada sakau, atsispindi lentelį. Pažiūrėjusi lentelę, kokią vietą, toks ir mūsų pajėgumas. O žaidėjų sunku pasakyti, mes ieškom žaidėjų, kurie yra neatsiskleidę. Tie, kurie turi pavardės, jo sunku paimti finansiškai. Tai taip kaip Zeidorfas atvažiavo, niekur nežaidęs, o dabar išvažiavo, pasirašė liktai kontraktą su Izraeliu, aukščiausios lygos klubu. Taip, tai vat ir Jarkovičius tas pats, Žalgirį netiko, užlošė taurę ir išvažiavo į Iraną. Tai vat taip mes ieškom tokių, kurie neatsiskleidė kažkur žaidėjai, kad pas mus atsiskleistų. Na ir futbolo sezonas jau čia pat, galime sakyti, kovo 10-11 lygtai žada pradėti. Ar pavyks pasiruošti iki sezono pradžios? Manau, kad taip, turim labai geras sąlygas, stadioną. Ir ką noriu paminėti, šitą stadioną, aš bent asmeniškai, mano nuomonė, neiškeiščiau jokią tauro vietą, kad mes turim jį. Ir taip, startas numatytas 10-11 ir galvoju, kad pilnai mes pasiruošim, nes turim idealias sąlygas ruoštis. Naujasis komandos treneris Giovanni Scanu patyrė specialistas. Jis 15 metų ir treniravo įvairius Italijos klubus. Kol kas su komanda dirba tik vienintelis vyriausiasis jos treneris, nes iki pa šiai dienai dar neturi trenerio asistento bei fizinio pasirengimo specialisto. Tiesa, klube jau dirba naujasis klubo administratorius, buvęs futbolininkas Žydrūnas Mačaitis. Šių metų tauras veikiausiai bus viena jauniausių komandų pajėgiausiųjų šalies ekipų tarpe, nes dėja klubo finansinės galimybės ribotos ir įsigyti žinomų patyrusių žaidėjų klubas tiesiog neįstengia. Reikalai turėtų pasitaisyti, jei rajono taryba nuspręs klubui skirti finansavimą. Praėjusiais metais savivaldybė taurui skyrė 210 tūkstančių litų. Taigi, tauro komandos komplektavimas vis dar tęsiasi. Suprantama, norėtųsi, kad šis procesas pasibaigtų kuo greičiau, nes A lygos pirmenybių startas jau čia pat. Preliminarus Lietuvos futbolo federacijos sprendimas toks – čempionatą pradėti kovo 10 arba 11 dieną. Priminsime, jog praėjusiame Lietuvos futbolo lygos čempionate Tauragės Tauras iškovojo 11 pergalių, 12 rungtynių sužaidė lygiosiomis, 10 susitikimų pralaimėjo ir užėmė 7-ąją vietą.